ar ji yra, sakykime, nu, kažkiek korupcinė ten, pavyzdžiui, ar ne. Ir tai aš matau, kad konservatoriai išneka visą laiką, kad mes kovosim, kad uždavinys numeris vienas, bet kaip pateikti įstatymą, kuris tikrai sumažintų vat, tokius dalykus, ir tai jie suranda tūkstantį priežasčių, kad tai nepraeitų. Va čia iškart, sakykime, žodžiai darbai skiriasi. Arba, vat, kaip tik diskutavom apie nekilnojamo turto mokestį, praeitą savaitę mūsų komitetas, kaip pagalbinis komitetas, svarstė gal kontroversišką įstatymą Julijos Veselko. Jis pats žmogus toks, sakykime, visi galbūt dalis sučypsena jo pasisakymus ir siūlymus priima, bet jis ištiesėjo savo pažadą. Jis pateikė įstatymo variantą, kuris yra kitose šalyse, tai yra prabangos, sakykime, mokesčio įstatymą. Tikrai jis tą įstatymą susiaurino iki nekilnojamo turto, ir tik nekilnojamo turto, kurio vertė yra daugiau kaip 3,5 milijono, tai tokių yra ten maždaug 5% tik Lietuvos gyventojų, kurie turi to nekilnojamo turto. Ir vėl aš matau, kaip mūsų konservatoriai su tokiu priešaky komitete pradeda kalbėti apie nebūtus dalykus, kad šitas įstatymas sugriaus visą mokesčių sistemą, kad jis iškrenta iš konteksto ir taip toliau, ir taip toliau. Tai tuo pačiu aš neko, kad reikia padėti šeimai, reikia padėti žmonėm, reikia pasirašus įsitarimus dėl šeimos rėmimo, o veiksmuose ir darbuose yra visiškai priešingi sprendimai. Tai va čia yra problema mūsų dabartinė vyriausybė, kurios žodžiai ir darbai labai skiriasi, ir mes čia opozicijoje su pačiais geriausiais norais teikiam jiem pasiūlymus labai gerus, kad pabandykim padaryti tam tikrus sprendimus, kurie padėtų spręsti vieną ar kitą problemą. Deja, žiūri, ar čia mūsų, kad tai opozicija gerus darbus teikia ir nepriima jų, arba toliau važiuoja tą, sakykime, pradėtą naktinių mokesčių įstatymų priėmimo tvarka ar koncepcija, kad mes darom tik tai tą, ką patys sugalvojam. Nes jeigu mes pasižiūrim į biudžetą, na, vat vakar vėl skambėjo tą informaciją dėl informacijos priemonėse apie energetikos ministerijos įkūrimą. Kiek mes laužėm iečių, sakydami, kad tikrai šitos ministerijos nereikia, nes tik bus papildomos išlaidos, o darbo nesuras. Nes dalį darbų paėmė iš ūkio ministerijos, dabar tie blaškosi, neturi ką daryti. Tai ima dalį darbų iš ūkio, iš socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. Ir vieni iš kitų dabar bando plėšti ir parodyti, kad jie labai reikalingi. Ne, mes jau čia biškai nukrypam nuo savo temos. Aš tik stebiuos, kodėl Julius Veselka su tokiais pasiūlymais dar ne socialdemokratų parašo. Aš mūsų visada savo peisės. Gerai, šitas Vytautai, vis tik tai daug kas, kurie analizavo biudžetą, būtent pasigendo būtent labai konkrečių tokių būtent priemonių iš viso, kaip buvės tas darbo vietas, o tai tolgojama, sako, kad kaip mažinti emigraciją, vidaus vartojimą, ką žinau, gerinti verslo sąlygas, jūs ką nors panašaus matote, nes šiaip išeitimas iš šitą. Su biudžeto eina ir visas paketas įstatymas. Tai tuose paketuose, tam pakete įstatymų šį kartą tikrai kažko tokio įspūdingo, kas pakeltų ar vartojimą ar sumažintą migraciją tikrai nėra. Nėra ten to kalbamo ir priemonių, kurios galėtų padėti kovą su šešėlinė ekonomika ar tuo pačiu kontrabandu. Tai jeigu kalbant apie, pavyzdžiui, kontrabandos tą dalį, važiavom, mes tikrai buvom Seimo narių grupė, visa nuvažiavusi ir į Pagėgius, ir į Tauragę, ir žiūrėjom visą tą situaciją, ir tikrai ir vietiniai gyventojai pripažįsta, kai prasidėjo pareigūnų tam tikra rotacija, tai yra atvažiuodavo iš Vilniaus daugiau pareigūnų ir budėdavo kartu su vietiniais. Pakilo kontrabandinių cigarečių iš karto kainą vietiniai rinkai. Reiškia, veikia priemonė. Kai mes pradėjom klausinėti, kodėl ta priemonė nedaroma, ir tada pradėjo, kad brangiai kainuoja, reikia komandiruoti žmonės ir panašu. Skaičiuojant santykius visus tuos galima, nu, sudėtingiau apskaičiuoti, žinoma, tai yra tie dalykai, bet yra įmanoma. Kas per visą tą laiką, ką aš pastebėjau? Jeigu seniau kontrabandinės cigaretės ir visa kita buvo daugiau išplitę pakraščiuose aplink sieną, dabar kuo puikiausiai galima įsigyti kontrabandinių cigarečių ir ties Kėdainiais. Tai reiškia, visas tas ratas plečiasi. Jeigu atsiranda klientų, atsiranda ir pasiūla.
Ir šitoj vietoj jas reiškia apsimoka ne tik per sieną pergabinti, bet dar ir viduje logistiką visą tą atlikti. Dar surasti ir pardavėjų, nes nu, vargu ar tas pats, kuris pergabino per sieną, jis ir parduoda Kėdainiuose. Greičiausia, ne taip, reiškia visą grandinę, viso žiso... Nevėžiu pakyla. Nu, nevėžiu, ten sudėtingiau. Šitaip sugeba gerai ir dar reikėtų ir prieš srovę jam turbūt gerokai pasiirti. Tai, bet... Šitoje vietoje, bet ką mes matome, tai matome, kad šitoje vietoje yra sudaryti du dalykai. Vienas dalykas, mes turime pasižiūrėti ir mokestinius niuansus. Ar iš tikrųjų yra racionaliai sudėliota mokestinė bazė, taip, kad mes apmokestinam tabako gaminius. Taip, aš sutinku, kad tai yra europiniai ir mes neturime tiek daug laisvės, bet galima kalbėti apie kai kuriuos ir europinių mastų. Ką aš sužinau, kad pavyzdžiui, Austrijai lygiai taip pat yra kontrabandinių cigarečių problemų. Tai aš negaliu atsakyti, aš tik neįsigilinau visą tą kelią. Bet, šitoje vietoje pasižiūrėjus yra ir tos kontrabandos rūšys skirtingos, teisingai, tie tenrai, kurie perveža nedidelį kiekį, bet nemaža kontrabandos dalis, tai vyksta tik tai sąskaitų faktūrų vaikščiojimų. Tai yra, tos cigaretės net nekeliauja, suvaikščia tik tais dokumentai. Ir tai yra taip pat nemaža problema. Gerai, Vytau, tai aš tikrai, kadangi taip jau pripažinai, kad labai gerai viskas organizuota, tai gal reikėtų tos logistus, kontrabandistus vyriausybės. Tai yra taigi labai gerai išspręs vyriausybės problemas. Nu, gal dalių žmonių turi, nu, suorganizavimas. Lietuviai yra gabus, šitoje vietoje reikia pripažinti, bet tas gabumas atsiranda ne iš labai didelio noro turbūt tai daryti. Tas gabumas atsiranda dėl to, kad yra 300 su viršum tūkstančių bedarbių, o šeimas išlaikyti reikia. Jie negali įsirašyti net į eilę paramai gauti, tai ką jam daryti. Gerai, supratau. Dabar šitas, galbūt pradėsim, prieisim tai paskutinio klausimą, jeigu neturi kolegos. Ir kadangi čia mat, Gidmas Gitanai, bet nuo jūsų, kadangi Svetbanko asmeninių finansų instituto užsakymų buvo, tai yra tokie statistiniai lygitiniokai, tiesų palikoje visas tyrimas padarytas su skaičiais. Ir čia tiesiog duodama supras, kad netgi vidutiniokai, tai vidutinės mūsų šeimos yra ties skurdo riba ir čia kaip visas straipsnis remiantis parašytas vieno mūsų atsakų Respublikos leidinių grupės laikraščio išeinant iš jūsų tyrimų, kaip iš tikrųjų tas atrodo praktikoje ir netgi tie žmonės, kurie vadinama vidutiniokais, jie iš esmės tos sudarė galą su galu. Tai dabar pats paskutinis klausimas, tai sukritikavo, kaip išvada tokia, kad tikrai tas skurdas nedidės priėmus tokį biudžetą, nesispręsimas Lietuvos žmonių skurdžiai gyvenančių problemų. Sakykit, jūsų pačio, vat, ir jūsų kiekvienam tas klausimas veiksmai, vat, jeigu priimant biudžetą, kaip jūs bandytumėt, ką jūs darytumėt konkrečiai šitam biudžetą, ar aplamai kažkokia siekimybė, kad vis tik pagerint tą patį, va šitos, to, ką mes turim dabar. Paradoksas slypi turbūt ne tame, kad iš biudžeto mes galime tiesiogiai spręsti skurdo problemas, nes nuolat pastatome kiaušinį priešais dirbtą. Ir manome, kad kažkokiu tai būdu galime sukurti sotų biudžetą, jį visiems išdalinti ir turėti iš ko ką atskirsti. Tai manyčiau, pats biudžetas ir jo sotumas yra priklausomas dalykas nuo bendros ekonominės situacijos ir nuo ekonomikos sveikatos. Tai kol mes 10 ar 15 metų kalbėsime apie tai, kad reikia skatinti smulkų ir vidutinį verslą, bet praktiškai nieko realaus šitoje srityje nepadarysime. Mes nuolat kiekvienais metais ir kalbėsim, kad vėl biudžetas nepakankamas, žmonės reikalauja kažkokių tai socialinių išmokų, kurioms pinigų mes neturime ir taip toliau ir panašiai. Kalbėjom apie kontrabandą. Iš tikrųjų, kontrabandos klausimas šiuo metu turbūt yra pats skaudžiausias, nes net ir žvelgiant į atskirų mokesčių rūšių surinkimą, šiais metais mes matome, kad akcizų mokesčiai surinkami blogiausiai. Ir sutinku, kad tos kontrabandos rūšių yra visokių. Tai yra ir atskirišti antrai, ir kažkas tai vaikščiojantis per mišką nedideliais kiekiais nešiojantis. Bet taigi supraskime vieną dalyką. Pagrindinis nepriteklius ir nesurinkimo priežastis akcizų mokesčio yra stambioji kontrabanda. Ir man labai būtų abejotina, kad stambioji kontrabanda keliauja per sieną, visiškai apie tai nieko nežino pareigūnai. Tai prisiminkime nesenas Dombrovskio iniciatyvos Latvijoje. Užteko keletą žmonių pasodinti ir įplaukos iš akcizų mokesčio
labai labai reikšmingai Latvijoje padidėjo. Ir kontrabandos klausimas, jeigu neišspręstas buvo 100%, tai bent jau klausimo sprendimas labai smarkiai padidėjo į priekį. Tai atsakant į šitą klausimą, sakyčiau, pastatykime režimą ten, kuris turi būti. Pirma, turi būti akliukas, tai yra šalies ekonomika. Suteikėm galimybę tam akliukui judėti priekį, tada pajudės ir režimas. Bet jeigu mes stumdysime režimą į nugaišusią matvį į vieną gerą vietą, na, tai tikrai šitas kinkinys nepajudės iš vietos. Dėkui. Vytu, tai pat abudu sąlygai irgi ten kritikavot, matau, blogas biudžetas. O šiandien atsiranga ta galimybė tau kaip monarchui, kaip carui, neturint tokį biudžetą, sutvarkyti va, kitie metai. Tavo veiksmai, ką tu galėtum pakeisti? Tai pirmiausia, reikia žiūrėti ne tik į biudžetą, bet ir tuos įstatymus, kurie vykdo. Tai yra skatinti pajamas iš smulkaus ir vidutinio verslo, subalansuojant tai mokestinę bazę, kad jie gal ir mažiau sumokėtų mokesčių, bet jų daugiau atsirastų tų žmonių, kurie moka mokestinius dalykus. Taip mums reikėtų skolintis ir aš negalėčiau pažadėti biudžeto deficito staigaus sumažinimo šitoje vietoje, nes natūralu, kad darant mokestinės reformas tam tikrų laikotarpių gali būti biudžeto pajamų stygius šitoje vietoje, bet ilgalaikiai perspektyvų ir kai mes teikiame savo ekonomikos skatinimo planą, mes sakėme, mums reikia 2-3 metų, kad mes subalansuotume visą tai. Tai yra užimtumo skatinimas, kad mes galėtume kuo daugiau įsteigti darbo vietų ir kad bent jau nereikėtų mokėti bedarbio pašalpų ir šitoje vietoje labai dideli nedarbai, nes tenka sukalbėti su tais steigiamų įmonių savininkais ir jie pasako, kad dabar įdarbinti žmogų iš darbo biržos, nepaisant visų programų, kurios yra numatytos, kad jis galėtų gauti tam tikras paramas, susiduri su labai daug biurokratinių kliūčių, paaiškėja, kad tai turi būti tam tikro amžiaus darbuotojas, tam tikro laiku baigęs studijas ar vienokius ar kitokius kursus, o darbo biržos ateini, žmogui iš darbo biržos paprasto paimti, ne visada gali su tam tikro mokestinėm neplatinti, tai jie geriau sako, kad gaukit visus tos mokesčius. Tai šitoje vietoje, aš manau, tai yra pagrindiniai dalykai. Natūralu, pajamų šaltiniai galėtų būti tam tikri energetikos sektoriaus dar sutvarkymai, tai yra didesnės įplaukos. Bet čia jau liestų kur kas platesnės diskusijos ratą. Bet pirmiausia, tai yra tas, kad kuo daugiau žmonių dirbtų, kad galėtų save išlaikyti šitoje vietoje ir kad kuo daugiau atsirastų mokesčių mokėtojų. Nebūtina iškelti tiek daug mokesčius, bet geriau padaryti daugiau mokesčių. Algirdai, ką tu? Tai šiuo metu biudžete. Ką pakeisčiau, nes matau lydinčių, kai tik Vytautas susiminė apie lydinčius įstatymus, aš net pasižymėjau, ten yra vienas kaip tik socialinis, kuris gali šiek tiek prisidėti prie skurdo didinimo, aš prisiminu, yra ten toks vienas socialinių paslaugų įstatymo pataisos. Bet aš pradėčiau nuo to, kad pirmiausia, jokių būdų negalima būtų toliau mažinti dirbančiųjų pajamas. Nes vėlgi per tą įstatymą dalis žmonių neteks darbo arba jiems sumažins šiek tiek atlyginimą biudžetiniam sektoriui, bet vis tiek bet koks mažinimas toliau atsisuka prieš pačią Lietuvą. Antra, jeigu turim lėšų, kurios skatina verslą, tai pirmiausiai skatinti verslą, kuris kuria darbo vietas. Aš visą laiką diskutuoju per spaudą tiesiogiai su ponu ūkio ministru, bet aš kaip pasižiūriu, ką jie daro ir ką jie reklamuoja, tai tikrai tai netitinka tai, ką darė kitų šalių vyriausybės, va to sunkmečių, kai atsirado deficitas ir prasidėjo ekonomikos kritimas, jie būtent atkreipė dėmesį rėmė tik verslą, kuris kūrė darbo vietas arba įsaugoja. Išmėtas statas prieš kosmonautiką. Nu, kosmonautika, gal jeigu mes išsiųstum vieną kitą ministrą ilgesniam laikui komandiruoti į kosmosą, galbūt Lietuvoje būtų geriau. Dabar daug kalbama apie modernizavimą pastatų. Tai vėl pasižiūriu, šių metų biudžete buvo numatyta 89 milijonai, įsisavinta 30, 56 neįsisavinti ir nebus. Ir žiūrint kitų metų biudžetą, va, kaip tik šiandien gavom iš aplinkos apsaugos ministerijos duomenys dėl būsto modernizavimo, numatyta tik, nu, planuoja ten 90 milijonų, bet numatyta 36 milijonai realiai. Ir 50 milijonų maždaug liks iš šitų metų. Bet yra kitas įstatymas lydintis, kuris parašyta, bet kokie likę pinigai į biudžetą nepatek. Ta prasme, nelieka programose, gražinami į biudžetą. Tai vieni, kurie rašė dalį
apie tai, kad modernizavimui bus 30 ten, plus 50, 60 milijonai ir susitikti.